Labas rytas, Delfi skaitytojai ir Delfi žiūrovai. Jau sekmadienio naktį sužinosime, kas šaliai vadovaus artimiausius 5 metus. Taip pat po 12 nakties pradės aiškėti ir kas Lietuvai atstovaus Europos parlamente. Visą savaitę jums pristatėme kandidatų Europos parlamentą debatus, tad šiandien paskutiniai. Ir iš tiesų per rinkimus Europos parlamentą Lietuva deleguos 11 naujų Europos parlamento narių. Kaip ir visą savaitę, šįryt debatuose 3 dalyviai, tai ne tik kėdės Europos parlamente siekiantis, ten dirbantis, bet ir anksčiau ten dirbė. Tad man malonu pristatyti šio ryto dalyvius. Tai buvusi Europos parlamento narė, vėl siekianti ten grįžti, tai Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Labą rytą. Sveiki. Europos parlamento narė siekianti perrinkimo Vilija Blinkevičiūtė. Sveiki. Ir kandidatas į Europos parlamentą Stasys Jakeliūnas. Sveiki. Sveiki, gerai. Transliacijos žiūrovus taip pat kviečiu aktyviai užduoti klausimus visiems debatų dalyviams, juos pateiksime taip pat laidos pabaigoje. Pone Radvilė, pradėkim nuo jūsų. Jūs Europos parlamente dirbote nuo 2009 vieną kadenciją. Vėliau grįžote į vietos politiką. Pradėkime nuo to, ką jūs žinote apie greta sėdinčius kolegas? Kaip buvusi Europos parlamento narė šiuo atveju? Vilija, tai labai gerai pažįstu, kadangi persidengė mūsų kadencijos ir dirbome kartu. Tai tikrai, bent jau mano, tai patys geriausi prisiminimai, kalbant apie tai, kada reikia, na žinot, parlamento darbas jisai iš dviejų dalių susideda. Viena vertus yra Lietuvos interesai, kita vertus jau tai, apie ką kiekvienas kalba savo darbotvarkėje ir labiau atspindi turbūt politinės grupės nuostatas. Tai visa tai, kas buvo susijęs su Lietuvos interesais, tikrai man būdavo labai smagu, kada galim sutarti, tada jaučiasi, na, toks komandinis veikimas, kuris man šiaip asmeniškai politikoje labiausiai turbūt patinka, ne konfrontacija, bet gebėjimas susitarti ir tada taip jauti, kad tikrai tavo darbas daro kažkokį tai, na, duoda indėlį ir duoda rezultatą. O su gerbiamu Jakeliūnu, tai čia Seime esam pažįstami per seiminę veiklą. Tai, nežinau, tie kolegos, aš dabar galvoju, kurie buvo praeitoje kadencijoje ir kiek iš jų perinkta, turbūt mažuma, man atrodo, ar ne, kai ta buvo gana didelė, bet iš esmės tikrai, kai kalbam apie Lietuvos interesus, tai tikrai nėra čia tokios teisybės, kaip kiti kartais bando papriešinti, kad jūs ten nesusitarėt, tikrai yra sutarimas, aš manau, kad ir šitoje kadencijoje taipogi. Bet kodėl nusprendėt grįžti Europos parlamentą? Na, aš manau, kad, na, pirmiausia, turbūt paskatino mane mūsų bendrapartiečių palaikymas. Mes šiemet pirmą kartą turėjome visuotinį reitingavimą, ne taryboje, ne prezidiume, ne kažkur, bet visi partijos nariai tą darė. Tai ta paskirta trečioji vieta tikrai mane labai nustebino ir aš tai priėmiau kaip tokį, na, ir įvertinimą ir turbūt galimybę suteikimą tęsti tuos darbus, kuriuos dariau. Na, praeitą kadenciją, tai ir aplinkos saugoje, istorinės atminties klausimais ir kitais dalykais, kur, na, panašu, kad žmonėms tas turbūt tiko, patiko ir jie galvoja, kad su šitais dalykais gali sieti ateitį mano vardą. Kodėl, Blinkevičiūtė, jeigu gerai suskaičiavau jūs Europos parlamente 2 kadencijas, kodėl siekėt trečiosios? Na, žinot, pirmiausia, todėl, kad man ne tas pats, kokios sudėties bus naujasis Europos parlamentas. Iš tikrųjų, aš labai stengiuosi analizuoti esamą padėtį įvairiose Europos valstybėse narėse. Ir tiesą pasakius, visai nenorėčiau, kad Europos parlamente dominuotų tos jėgos, kurių tikslas yra greuti pačią mūsų bendriją iš vidaus. Ir todėl kreipiuosi ir į mūsų žmonės, ir dabar klausytojus ir žiūrovus, kad balsuotų už tų partijų atstovus, kur iš tikrųjų tikslas yra stipri Europa, kurios yra proeuropietiškos, kurių tikslas nėra griauti mūsų bendrų šeimos narių. Taigi, vienas dalykas. Antras dalykas, tiesą pasakius, vėlgi mane tas pats, kokia bus mūsų Europa, kaip gyvens joje mūsų žmonės. Lietuvoje ir kitose Europos Sąjungos valstybėse. Ir aš matau, kaip viena iš prioritetinių sričių naujos kadencijos laikotarpių, tai yra socialinės Europos kūrimas. Tai yra investicijos į mūsų žmonės, į mūsų vaikus, į mūsų jaunimą, į mūsų dirbančių žmonės, į mūsų seniorus. Nes iš tikrųjų Europa turi stovėti ant tvirto socialinių teisių ramščio. Nes jeigu nestovės ant to tvirto socialinių teisių ramščio, tai gali atsitikti taip, kaip atsitiko ir dėl Brexit. Kažkas iš
politikų pajokavo, kažkas norėjo neatsakingai pasitikrinti savo įtaką Didžiojoje Britanijoje. Aš turiu premjerą Cameroną. Apie Brexitą šiek tiek vėliau. Gerai, bet ponia Blinkevičiūtė, na, leisiu jums savo pajokauti. Jūs Lietuvą vadinama širdžių ministerė ir matyt, kad daug kas vyresnio amžiaus rinkėjus norėtų matyti Lietuvos vidinį politikų. Aš labai dėkoju tiem žmonėm ir dabar turėjau be galo daug susitikimų miestuose, miesteliuose, rajonuose ir tik vakar tik grįžau iš Kelmės, iš Aukinų, iš Raseinių ir daug kitų susitikimų buvo ir dėkinga tiem žmonėm iš tikrųjų, bet aš vardan jų ir dirbu. Žinot, negali žmogus būti visą gyvenimą ministras ir įbristi į tą pačią upę neįmanoma keletą kartų. Na, bet metų praėjo 10. Jo, bet žinot, jūs turbūt žinot, kaip formuojama valdanti dauguma. Mūsų socialdemokratų partija nėra valdančioje daugumoje, yra opozicijoje. Nu, pagyvensim, pamatysim, niekada nesakyk niekada. Ponia Jakeliūnai, jūs politikoj neseniai Seime pirmą kadenciją. Kodėl nusprendėt keisti kryptį? Todėl, kad dalis tų darbų, pradėtų darbų, tiesąkant, jie buvo pradėti dar dirbant ir vyriausybės ministro pirmininko patarėjų finansų klausimais, dabar taip pat finansai, bankai, vartotojai finansinių paslaugų, jie gali būti efektyviai sprendžiami iš esmės tik tai europiniam lygmenyje, nes bankų sąjunga yra europinė sąjunga, vartotojų apsauga, finansinių paslaugų vartotojų apsauga, būsto paskolų gavėjų, pensijų, antrosios pakopos gavėjų. Taip pat yra europinio masto dalykai. Tai čia, kiek čia bediskutuotume viduje, tie sprendimai ne visada efektyvūs ir ne visada suprantami. Tai aš manau, tas darbų tęstinumas ir jų koordinavimas su kaimynais, kaiminėm valstybėm, su Skandinavijos valstybėm ir su kitomis valstybėmis galėtų būti efektyvesnis ir Lietuvai padėtų užtikrinti. Bet ar teisingai suprantu, kad jūs dabar sakot, na, sprendimai neefektyvūs, jūs tarsi keliat rankas ir sakot, aš pasiduodu. Tikrai ne, bet koordinavimas su kitomis valstybėmis, tiek Europos parlamente, tiek su kitomis institucijomis, tesnis kontaktas su Europos komisija galbūt galėtų padėti greičiau spręsti ir efektyviau spręsti tas problemas, kurios sprendžiamos yra. Antroji pakopa pertvarkyta, tikrai bankų priežiūra yra efektyvesnė dabar, vartotojų teisių apsauga yra geresnė negu buvo, tačiau tie sprendimai gali būti dar geresni. Supratau, kokia jūsų vizija Europos Sąjunga artimiausiam dešimtmečiu ir kokius pagrindinius iššūkius ir tendencijas matytumėt Europos parlamento nario darbe, ponia Jakeliūnai, pradėkime nuo jūsų. Ta vizija mano asmeniška, kad galėtų būti daugiau pastangų dedama ne tik ekonomikos ir pinigų sąjungos, turėtų būti ir socialinė sąjunga, efektyvesnė, didesnė, vartotojų sąjunga, pilietinė ir bendruomenių sąjunga, todėl demokratijos kokybės klausimai man taip pat yra artimi labai. Tai aš manau, penktasis scenarijus, jeigu jau kalbėtume apie buvusius pasiūlymus, man būtų artimiausias, nors gal ir nelabai realus. Iššūkiai yra per daug dideli skirtumai tarp Europos Sąjungos valstybių narių. Jeigu mes akcentuojam tik tai ekonominius finansinius dalykus, tai jie gali būti artinami. Tačiau neužtikrinus švietimo kokybės artėjimo, panašėjimo Europos Sąjungos viduje, demokratijos kokybės, tame tarpe ir žiniasklaidos kokybės, aš manau, tie skirtumai nemažės, o didės. Todėl reikalingas tampresnis ryšys ir su tokiom organizacijom kaip ekonominio bendradarbiavimo plėtros organizacija, kuri turi kompetencijų švietimo, pensijų sistemo dalykuose. Tai tokia mano ir vizija, kad tie iššūkiai galėtų būti sprendžiami, mažindant atskirti kitose srityse, ne tik žiūrint per pinigų ir ekonomikos sąjungos prizmę. Na, akivaizdu, kad Europoje turbūt netrūksta tokio nepasitikėjimo nuotaikos ir jisai kurstomas viena vertus galbūt iš kai kurių nedraugiškų jėgų piktybiškai, o kita vertus baksnojant ir vidur ir žmonės, kada jaučia, kad galbūt ne visiškai atliepiami jų lūkesčiai. Nors mes per 15 metų kaip Europos Sąjungos narė pajutome tikrai didžiulį šuolį į priekį ir turbūt su tuo niekas negalėtų ginčytis, nebent, nežinau, žmonės ieškantis platformos savo politiniai darbotvarkiai, sakydami, kad jau čia vakar girdėjom, toks vienas profesorius sakė, kad jau Lietuvai krachas ir žodžiu reikia gelbėti per Europos Sąjungą Lietuvos, nežinau, ten įvaizdį tapatybę ar kažkokius kitokius dalykus. Bet faktas, kad žmonėms turbūt reikia daugiau tos darbotvarkės su pozityvumo ženklu. Ir tai, ką mes šiandien liudėjom ir ką mes matom ar Vengrijoje, ar Italijoje, ar visose tose kitose šalyse, kur iškyla tokios labai segmentuotos grupės, susikoncentruojančios, nežinau, į tam tikrus dirginančius klausimus, kad ir
ir, pavyzdžiui, antivakserių kažkokios darbotvarkės sklaida, kaip Italijoje, penkių žvaigždžių partijos judėjimas, tai visi tie dalykai, jie, na, vis tiek programuoja per tokį negatyvumą. Bet iš tikrųjų, ar Europos Sąjunga, ar ta pati Europos komisija, nors ponas Junkeris yra mano politinės šeimos atstovas, vis tik tais aš galvoju, kad turbūt trūksta, na, tos pozityviosios darbotvarkės, ką žmonės suprastų. Tai, ką Vilija kalba apie socialinius klausimus, tai yra turbūt irgi esmė ir pagrindas, ir aš gal pridėčiau ir sveikatą, ir iš dalies švietimą, todėl kad šitos rytis, kurios paliktos valstybių narių reguliavimui, jos, na, tokios truputėlį, na, bangiau turbūt ir besivystančios valstybėse narėse. Tai aš galbūt kaip pavyzdį pateikčiau, tarkim, neįgaliųjų klausimus, ar ne, kur mes neturim privalomumo iš Europos Sąjungos, mes turime tam tikras rekomendacijas iš jungtinių tautų, bet jeigu tai būtų kažkokios direktyvos, kaip mes kažkada turėjom daryti reformas aplinkos srity per konkrečius labai direktyvos ar reglamento nuostatas, galbūt būtas bizunėlis toksai padėtų ir čia greičiau ir efektyviau susitvarkyti. Na, iš tikrųjų, pastarųjų laikotarpio Europos Sąjunga, mūsų bendra šeima, išgyvena ne pačius geriausius laikus. Ir štai, pavyzdžiui, pastarasis laikotarpis 5 metų, tai ir pabėgėlių krizė, ar ne, ir ekonominė, socialinė ir finansinė krizė, didelis išbandymas valstybei ir jos pasiekmės. Ir pagaliau Brexitas, kur reikėjo vienus ar kitus sprendimus sugebėti priimti, tai dar kartą parodė, kad mes turime būti, na, labai tvirti ir atliepti žmonių lūkesčius, neatitolti nuo jų. Ir todėl, gal aš čia pasikartosiu, kaip įžangoj sakau, bet manau, kad turi būti tvirta socialinė Europa ir investicijos į mūsų žmonės. Kaip tai turėtų pasireikšti? Pirmiausia, manau, žiūrėkite, apie 20 milijonų vaikų Europos Sąjungoje gyvena ties skurdo riba. Ir čia ne Afrikos žemynas, čia Europos žemynas. Vadinasi, mes turime investuoti į mūsų vaikus. Tai mūsų prioritetas. Tai nustoti investuoti į asfaltą, kaip sakoma. Taip, į betoną. Kaip aš sakau, į betoną. Aš pravažiavau daug Lietuvos ir visur investicijas matau į betoną. Ir kai kalbu su žmonėm, tai tie žmonės sako, bet tai nesumažina mūsų atskirties socialinis, tai nesumažina skurdo, tai menkokai įtakoja mūsų pajamas, tai labai menkai įtakoja ir pasitikėjimą pačią Europos Sąjungą. Vadinasi, mes turime sakyti, kad naujas finansinis periodas, 21-27 metai, ir mes, socialdemokratai, Europos parlamente labai aiškiai pasakėm, kad palaikysim tokį europinį biudžetą, kur iš tikrųjų bus daugiau investuojama į mūsų žmonės. Kaip jūs siūlytumėt ir ką investuoti į žmonės? Koks tai turėtų būti, na, kokia tai kryptis turėtų būti galiausiai? Na, aš tai pavyzdžiui, žiūrėkite. Mes Europos parlamente visai neseniai, baigiant kadencijai, balsavome dėl Europinės vaiko garantijos. Beveik 6 milijardai eurų turi ateiti mūsų vaikam. Į 4 pagrindinės sritis – vaikų švietimas, vaikų sveikata, vaikų mityba ir vaikų būstas ir gyvenimo sąlygos. Ir tai tikrai nebus išdalinta pašalpų pavidalu, jokių būdų. Nes kaip man pasakė žmonės, keliaujant per Lietuvą, nes kitaip pragers dar tos pinigus. Tai žinoma, tai bus investicijos į mūsų vaikų. Na, bet, antras kaip tai galėtų būti paprasčiausiai pasiekti tuos vaikus, ne Lietuvoje? Kaip ne Lietuvoje? Kokią formą galėtų tos vat lėšos, 6 milijardai, kaip jūs sakot, pasiekti, na, Lietuvos vaikus? Na, štai pavyzdžiui, kad kiekvienam vaikui būtų prieinama švietimas, kad jis galėtų lankyti mokyklą, kad jis gautų kokybiškas paslaugas mokyklai, kad nebūtų taip, kad mokyklos visos uždaromos, nepasiekiamos arba nekokybiškas mokymas vyksta mūsų mokyklose. Antras dalykas, kad būtų sveikata tikrinama, kad vaikai gyventų sveikai, kad į vaikus būtų investuojama lygiai taip pat, ar tai būtų jų mityba. Iš tos pusės labai daug dalykų ateina iš šeimų. Be abejo, darbas su šeimom irgi yra labai svarbus, neišvengiamai. Tai aš dar noriu pasakyti, kad toliau ne tik į vaikus tos investicijos turi būti. Investicijos turi būti ir į mūsų jaunimą. Ir žinot, kur aš čia matau prioritetą ir už ką mes irgi labai atsakingai balsavom ir turėsim pabaigti mūsų derybas dėl daugiametės finansinės perspektyvos, tai Erasmus Plus programa skirta mūsų jaunimui. Taip. Tai mes sakom, kad ir palaikom ir balsavom, kad 3 kartus daugiau lėšų būtų skiriama Erasmus Plus programai. Kitas dalykas, labai svarbios investicijos yra ir Europos socialinis fondas. Tai į žmonių kvalifikaciją, į pasirengimą darbo rinkai, į labai svarbi programa Horizont 20, tai yra investicijos į mokslinius tyrimus mūsų, ar ne, į prisitaikymą prie dabartinio besikeičiančio pasaulio. Va tokia turi būti Europa ir mūsų žmonių gyvenimas. Pone Kriūnai, pritarėt?
Aš manau, kad švietimas, socialiniai dalykai prioritetas, dėja, ta Europos Sąjunga, ne dėja, bet realybė tokia, jinai prasidėjo nuo pinigų, ekonomika ir panašus dalykai, tai tie akcentai, matyti, dabar ateina laikas, jeigu norim tvarios ir ilgalaikio projekto, turi būti daugiau dėmesio ir daugiau investicijų skiriama į tas sritis, o Lietuvoje prioritetas be abejo socialiniai dalykai ir švietimas. Nu ir pridurčiau demokratiją. Tai nėra tiesiogiai tikrai Europos Sąjungos arba parlamento jurisdikcijos dalykai, tačiau diskutuoti apie tai reikia ir tie visi populistiniai dalykai ir komerciniai dalykai, komercializavimas politikos ir žiniasklaidos, aš manau, yra problemos, į kurias europiniam lygmenį taip pat reikia atkreipti dėmesį. Na, tai turbūt esant klausimą susijusiu su demokratija, tai vis tik tai Europos Sąjunga ir grįsta tam tikrom vertybėm labai aiškiom, teisės viršenybė, žmogaus teisės, demokratija, tai turbūt, kai šiandieną mes girdim tam tikrų niuansų ir Lenkijoje, ir Vengrijoje, ir Rumunijoje iš dalies, kur irgi bėda yra politiniuose sluoksniuose vešinti, nu, tam tikrų lygių egzistuojanti korupcija, tai visa tai rodo, kad iš tikrųjų nėra, ne visur yra sekama pagal na, šitas bendras sutartas taisyklės. Tai mano galva, čia irgi svarbus dėmuo, nors žmonėm atrodytų gal čia ir tokios abstrakcijos ir toli ir netiek svarbu, bet vis tik tais, na, jeigu mes sutarėm prieš daugybę dešimtmečių dėl šitų pamatinių sprendimų ir dėl šitų pamatinių vertybių, mes jas turime ir išlaikyti lygiai taip pat kaip ir solidarumas. Man asmeniškai labai imponuoja šita vertybė, šitas principas, kada tu turi kažką bendro, tu daliniesi ir jeigu tu matai, kad tavo kaimynų yra bėda, tu prisiemi atsakomybę, bet lygiai taip pat tu tikiesi, kad tau bus padėta. Ir taip Europos Sąjunga ir veikia. Ir čia iš tikrųjų, kai kitas iki sako, nu, bet Lietuva čia pamiršta, va, ir mūsų ūkininkai skriaudžiami ir taip toliau ir panašiai, tai na, yra turbūt ir parlamentarų darbas, ir ministrų darbas, ir vadovų taryboje darbas, kad tas balsas būtų geriau išgirstas. Bet jeigu mes vangiau dalyvausim, tai matyti ir tas rezultatas būtų vangesnis. Pone Blinkevičiūte, jūs užsiminėt apie vieną didžiausią Europos Sąjungos pastorio laiko iššūkių tai yra Brexitas, bet gal mes bereikaloje piktinamės, gal metas kirstytis? O ne, jokių būdų. Jokių būdų, iš tikrųjų, mes turime tik stiprėti, nes iš tikrųjų, pasižiūrėkite, atskirai kiekviena valstybė, ar tai būtų Lietuva, ar Latvija, ar Estija, ar kitos Europos Sąjungos valstybės, iš tikrųjų, tai yra mažas raiktelis dideliame pasaulyje. Ir jeigu mes norime būti stiprus, mes turime turėti bendrą Europos Sąjungos šeimą. Ir bet, tada didžiosios... Labai daug jau atsiranda, na, pati Vengrija. Yra klausimų, kur mes su Latvijais ir Estais nesuturėjome, kad Baltijos esės vadinamos. Na, bet labai normalu, kad yra nuomonių įvairovė, tai čia yra nieko blogo, yra blogumą, aš matome, žinote kame, kai kame kitame dėl Vengrijos Orbano arba dėl Lenkijos. Kad dar Turkija yra šiokia tokia problema. Tai čia jau toliau apie plėtrą, kol kas ne ta tema dabar, bet aš noriu pasakyti dėl Vengrijos arba dėl Lenkijos, kas yra pastebimas, tai jie maždaug sako taip, jūs duokite mums pinigų, bendrų europinių iš Europos Sąjungos fondų ir nesikiškite. Maždaug mes kaip norėsime, taip tvarkysimės. Tai yra blogiausia. Ir blogiausias dalykas yra tai, kad pamirštama, pavyzdžiui, kaip yra svarbu žiniasklaidos laisvė, kad tu negali turėti ir valdyti visos žiniasklaidos, kad transliuotų tik tai geras žinias apie tave, ar ne? Antras dalykas, teismų formavimas, teisėjų nepriklausomumas, ar ne? Maždaug aš paskirsiu, ką noriu, ir jūs čia nesikiškite ir nereaguokite į tai. Pagaliau tos pačios žmogaus teisės, tautinių mažumų teisės, jos yra iš tikrųjų pažeidžiamos dar ir dabartinėse Europos Sąjungos valstybėse. Ir todėl čia reikia mums dar labai daug padirbėti ir suvokti, kad šitos valstybės nenori išeiti iš Europos Sąjungos, bet jos nesupranta, kad jeigu tu esi bendra šeima, tai tu solidariai turi nusistatai tam tikras taisyklės ir tu žaidi pagal tas taisyklės. Visos 28 šalys. Žinoma, be abejo. Ponia Kirilai. Dėl Jungtinės karalystės be abejo tenka apgailestauti, kad yra toks sprendimas, nežinau, ar įmanomas kitas dabar sprendimas, nors kalbų pasigirsta apie dar vieną referendumą, nežinau, kokia jo tikimybė, ko gero nedidelė, nes tai būtų fesko jau politinės sistemos, ko gero Didžiosios Britanijos, tai bent jau vertinama, bet aš nematyčiau perspektyvos, žinot, yra eurozona ir yra Europos Sąjunga. Jeigu tie dalykai nesinchronizuosis ir jeigu nertės eurozona prie Europos Sąjungos, jeigu plėtra neužtikrins, kad visos Europos Sąjungos valstybės ilgainiui būtų eurozonos narėmis,
vis tiek tos problemos išliks, o Jungtinė karalystė niekada turbūt neįsivaizduotų, kad būtų tapusi eurozonos nariai įsivestų eurą. Netgi dėl Švedijos kyla, reiškia, abejonių didelių ar ilgainių neįsivestų. Dėl Lenkijos irgi galvočiau. Dėl Lenkijos taip pat, bet bent jau buvo signalų ankstesnių, kad jie ketino, dabar galbūt šiek tiek abejojo, ar ne. Tai štai, kur turi būti procesai. Jeigu jau turim sąjungą ekonominę, pinigų, socialinę ir visokią kitokią, tai tie pinigai taip pat turėtų būti ilgainiui bendri. Su Jungtinė karalystė matytų perspektyvų nebuvo. Todėl aš darydamas prielaidą, kad jie niekada nebūtų įsivedę eurų, nematyčiau didelės problemos, kad geriau būtų statusas jos kaip Šveicarijos, Norvegijos, galbūt bendradarbiavimas puikiausias įmanomas ir tų pavyzdžių mes turim gerų. Bet kitos valstybės turėtų judėti link euro įsivedimo. Tai štai mano toks ir komentaras dėl Brexito ir dėl eurozonos plėtros to pačiu. Trumpai. Na, iš tikrųjų, dėl Brexito ir dėl Jungtinės karalystės poelgio, tai aš tai manyčiau, kad tai nėra gerai, kad Jungtinė karalystė paliks kada nors mūsų bendrą europinę šeimą. Ir dabar jau nesu garantuota, kad taip ir atsitiks, nes iš tikrųjų aš manau, kad tie politikai, kurie taip sužaidė, ar tai būtų Kamerunas, ar tai būtų Nigelas Faradžas, kuris vadovauja vienai iš euroskeptinių frakcijų, kuris tiesą pasakant, jie būtų dėjo į krūmus ir paliko vieną Terezą May dabar spręsti šito jovalo ir šitos košės. Ir kaip matot, visą laiką nukeliamas terminas ir netgi vakar vyko rinkimai, ar ne, jau į Europos parlamentą, tai sakyčiau, kad politikai nedrįsta prisimti atsakomybės, nes visi puikiai žino, kaip gyveno Britai, būdami Europos Sąjungos šeimoje. Tačiau dabar niekas nežino, kaip gyvens po to, jeigu iš tikrųjų išeis iš tos bendros šeimos. Na, jie apskritai yra įsivarę į kampą ir ten judėjimo per didelio nėra. Pane Radvilė. Na, man tai belieka apgailestaut, kad iš tikrųjų čia turbūt Brexitas yra pavyzdys, kada siekiant surinkti politinių taškų viduje, politikai neatsakingai elgiasi pakurstydami dar ir patys žmonių ir baimės ir liedami to žibalo į ugnį, kad suliepsnotų va, ta tokia kažkokia nepasitikėjimas, kad jeigu tau nesiseka, nu, tai tu turi kažką apkaltinti. Nu, tai tada čia kalta yra Europos Sąjunga. Ir iš tikrųjų, manau, kad apskritai turbūt, na, čia toksai gal ir naivus pasabėjimas, bet aš manau vis tik tais, kad su žmonėm įmanoma susitarti ir kalbėti ir, na, kažkaip kalbėjimu padaryti, kad jie išgirstų. Ir man atrodo, kad lengvesnis kelias yra kiršinti ir gąsdinti, bet niekas nenori užsiimti, nu, nežinau, to pačiu švietimu, to pačiu aiškinimu, kaip veikia Europos Sąjunga. Mes matom panašius pavyzdžius ir Lietuvoje dėl tam tikrų klausimų, kiek čia buvo įstrų dėl vaikų įstatymo ar dar dėl kažkokių kitų, kur dalis žmonių užuot kažkaip raminę aistras ir sakė, kad na, mes turbūt visi sutarėm, kad jokio smurto prieš vaikus neturi būti, vis tik tai pasidavė į na, tų žmonių, kurie tikrai turbūt ir nuoširdžiai įsibaiminę, bet na, pasidavė į jų tokio spaudimo pusę. O dar apie Britus kalbant, aš atsimenu puikiai iš anos kadencijos dar ir šitoj kadencijoje irgi tas pats, kada euroskeptikų frakcijos nariai naudojasi visomis galimybėmis Europos parlamente, alga, privilegijos kažkokios ir tam tikri kiti dalykai. Ir atviru tekstu sako, tai aš net neketinu eiti į posėdį. Aš esu išrinktas tam, kad oponuočiau, kad čia greučiau viską iš vidaus ir maždaug, nu tai va tokios tos demokratijos grimasas ir iš tikrųjų turbūt baisiausia yra ta veidmainystė, kada tu sakai, kad na, aš čia Europa yra blogis, bet tu pats asmeniškai naudojasi visais benefitais. Tupai. Na, dėl Brexito ir kodėl taip įvyko. Aš tai manyčiau, kad tai įvyko dėl to, kad labai lengva manipuliuoti žmonėm tiek Didžiojoje Britanijoje, tiek Lietuvoje ar kitose Europos Sąjungos valstybėse, kada žmonės neturi darbo, kada žmonės dirba darbą be socialinių garantijų, kada žmonės gauna mažus atlyginimus, kada jie negali išlaikyti savo šeimų ir savo vaikų. Na, kitaip sakant, tada labai, labai lengva pasakyti, kad šitas blogis yra buvimas bendroje Europos Sąjungos šeimoje, išstosim ir bus geriau. Ir iš tikrųjų, tai dar kartą sakau, kad yra pats didžiausias blogis manipuliavimas žmonėmis ir žadėjimas to, ko neįmanoma įvykdyti, kas beje vyksta ir dabar mūsų rinkiminiai programai Lietuvoje. Kai aš stebiu kai kurios kolegas, kur žada aukso kalnus, nu tai yra absoliuti nesąmonė ir taip negalima elgti su mūsų žmonėmis. Rinkimai yra tokie, kokie yra. Jeigu gerai suskaičiavau, konservatorių sąraše Europos parlamentą kandidatuoja 6 moteris ir 16 vyrų. Socialdemokratų sąraše 9 moteris ir 13 vyrų. Valstiečių sąraše 8 moteris 14 vyrų. Visi sąrašai laikosi pozicijos, kad moteris gražios, bet lai dirba vyrai?
pone Radarė? Ne, tikrai nesutikčiau. Aš manau, kad mūsų pirmas penketukas ar net dešimtukas tikrai neblogai atrodo. Mes niekada neturėjome kvotų. Kolegos socialdemokratai turi kitokį patyrimą. Ir iš tikrųjų ta, na, tas atstovavimas jisai yra labai natūralus. Ir aš kartais galvoju, kad netgi jeigu turint kvotas ir vėliau vis tiek atiduodant rinkėjams balsuoti, labai dažnai susidaro toks, na, kaip čia pasakyti, situacija, kad patys rinkėjai nureitinguoja vienos ar kitos politinės jėgos moteris žemiau, tai čia kitas dalykas. Bet tikrai mūsų ir Seime tas atstovavimas šiaip labai įdomiai išsidėlioja. Visą laiką pirmam dešimtukė yra daugmaž 50-50. Taip, bet čia atvėlė mano yra biškai gilesnis klausimas. Na, mes vis dar turim ryškius moterų ir vyrų skirtumus politikoje Lietuvoje. Na, ir apie tai diskutuota viešai, kuomet vyriausybė buvo šiek tiek tvarkoma. Aš neromantizuoju, sakydama, kad viskas tikrai yra labai gerai, tačiau Europos parlamento sąrašas, jisai matyti, yra specifinis, ta prasme, kad jisai nėra ilgas, na, nėra didelis. 22. Tai žodžiu, na, žmonės pasirenka tie, kurie eina į sąrašą, tai niekas jų, kaip sakyt, prievarta ar neprievarta į sąrašą neįrašo. Ir aš manau, kad kalbant apskritai apie moterų galimybes būti politikoje ar kitur darbo rinkoje, tai turbūt ne kvotų klausimas, bet na, ta galimybė suderinti šeimos ir darbinės patirties dalykus. Na, čia aš jau galėčiau duoti tam tikrą įvertinimą kaip Europos parlamento moterų teisų ir lyčių lygybės komiteto pirmininkė. Iš tikrųjų, padėtis Lietuvoje dėl moterų dalyvavimų sprendimų priėmime tame tarpe ir politikoje nėra gera ir nėra pakankama ir tiesą pasakius, man asmeniškai, na, tikrai yra kažkaip tai gėda, kuomet turiu aiškinti, pasiaiškinti ar pasakyti, kaip čia atsitiko, kad vieninteliai Lietuvos Respublikos vyriausybei nėra moterų, nes likusiose visose 27 Europos Sąjungos šalių vyriausybėse žinoma yra ne viena ir dar daugiau moterų. Tai yra jau didžiulis minusas, nes iš tikrųjų atsidurti tarp 186 valstybių šalia Papua Gvinėjos, kur tik 12 pasaulio valstybių nėra ne vienos moters, tai yra na, gėda mūsų valstybėje. Dabar dėl Europos parlamento rinkimų. Iš tikrųjų, na, aš noriu pasakyti ir padėkoti mūsų socialdemokratų partijai, kadangi vienintelė iš visų partijų patikėjo man asmeniškai, kaip vesti rinkimų sąrašą. Ir tą darau iš viso širdies ir tikrai labai nuoširdžiai. Ir prašau žmonių, na, nesuskirstant ir negalvojant, kad ar vyrai ir moteris geriau atliks savo pareigas, tačiau aš manau, kad yra labai svarbu vertinti vienodai. Neužtenka pasakyti, kad mes myli moteris, tačiau reikalinga tam tikra kompetencija ar patirtis. Lygiai taip pat, kaip vakar aš buvau, na, tiesą pasakant, kažkaip tai priblokšta po vienos partijos lyderio, beje, kuris dalyvauja ir rinkimuose Europos parlamentą ir veda savo sąrašą, pasakymo po balsavimo dėl prezidento, kad sako, čia pabuvo 10 metų moteris, dabar tegul pabūna vyras. Na, žinot, šitokio vertinimo iš vis negali būti Europos Sąjungos valstybėje, kad reiškia, balsuosiu už tave tik todėl, kad tu esi vyras ir nebalsuosiu už tave todėl, kad tu esi moteris. Tai mes čia turim labai smarkiai pasitempti. Kokia jūsų pozicija? Na, mano vertinimo tikrai moterų galėtų ir turėtų būti daugiau politikoje apskritai, bet politika, kaip teko patirti, dažnai yra toks gana brutalus užsiėmimas. Visko yra, emocijų ir aršumo ir demagogijos ir galbūt aš taip spėčiau, kai kuriems moteriams paprasčiausiai gali būti atgrasu dalyvauti tokiuose forumuose. Tai viena priežastis. Kita, be abejo, jos natūralu, kad jiems sunkiau suderinti tas galimybės visas ir pareigas, įsipareigojimus, tai čia viskas yra natūralu ir tvarkoje. Bet aš manau, dėl vyriausybės aš nekomentuosiu, bet pats faktas, kad moteris 10 metų vadovavo ir galbūt dar vadovaus valstybei Lietuvoje, ne? Nes viena iš kandidačių antrame ture yra, mes tai žinom, kaip baigsis tie rinkimai, aš manau, sukuria tam tikrą balansą, kad mes tikrai turim atstovavimą ir Seimų yra vadovavusi. Dėl vyriausybės moteris nekomentuojat, bet vėlgi mes turim situaciją tokią, kokią turim. Mes neturim ministrų kabinete net vienos moters. Tai aš nedalyvauju vyriausybės formavime, kaip žinot, ir įtokos. Gerai, tai tikrai neturiu. Jeigu galėčiau, tai tikrai siūlyčiau. Supratau.
Na, iš tikrųjų, aš irgi dar šiek tiek noriu įsiterpti ir pasakyti, ir iš dalies sutikdama su Stasiu, tiek su Radvile, kad na, tas politikos pasaulis, jis sako, dažnai yra vyriškas, ir jis yra žiaurus, ir jis yra labai sunku jame būti, bet mes turime priimti tam tikras direktyvas, netgi dėl to, kad moteris ir vyrai turėtų lygias galimybes pasidalinti atsakomybę dėl šeimos ir dėl vaikų auginimo ir galbūt palaipsniui leisti moterim dalyvauti sprendimų priėmime. Nebūtinai Europos parlamentas turiu manį, ar Seimą turiu vietos savivaldybės, netgi įmonėse, netgi žiniasklaidos priemonėse ir korporacijose ir kur tik tai norim, kad būtų daugiau moterų ir to pasidalinimo. Tai aš tiesiog tik atkreipsiu dėmesį, kad mes priimėme visai neseniai labai gerą direktyvą, kurią perkelsime į Lietuvos teisę, kad dėl darbo ir šeimos pasidalinimo ir kad tėčiai ir mamos turės vienodą galimybę auginti ir prižiūrėti vaikus, tai aš dėl to labai džiaugiuosi. Gerai, kitas klausimas visuomet yra, na, smagu skaičiuoti kitų pinigus. Daugybė rinkėjų duksuoja apie tai, kad Europos parlamentas, na, yra tikra aukso kasykla. Atlyginimai yra milžiniški, priedai taip pat yra neblogi. Pone Blinkevičiūte, galite išduoti paslapti, koks yra jūsų atlyginimas ir kokius priedus jūs dar gaunate? Mano atlyginimas yra lygiai toks pat, kaip latvių, estų, lenkų, vokiečių, italų. Aš noriu pasakyti, kad jis yra vienodas visų ES šalių parlamentaram. Visi 751 narys dirba tą patį darbą ir gauna vienodą atlyginimą. Tai mano atlyginimas į rankas yra 6700 eurų. Plius, kokie dar yra priedai? Be abejo, yra dienpinigiai, kadangi mūsų posėdžiai vyksta ir Briuselėje, ir Strasbūre. Mes kiekvieno išrinktoje savo šaly gyvename ir dirbame, tai kaip ir per tris vietas, ar ne? Tai reikia gyventi visuose tuose trijose vietose. Tai yra dienpinigiai, 320 eurų dienpinigių, kada tu dalyvauji posėdžiuose. Ir iš tų pinigų aš samdau viešbutį, gyvenu arba Strasbūre, arba Briuselėje. Plius lėktuvo bilietai. Na, tai taip, taip, o kaip nuvykti kitaip? Paprastas klausimas, gal metas įvesti kadencijų ribojimus? Dėl ko? Europos parlamente. Na, kad apie tai diskutuojama yra daug, kad, na, ir žmonių požiūris yra apie tai, kad tai yra, na, aukso kasykla, 6000 eurų atlyginimas per mėnesį, na. Ai, ir dėl to ten turi būti dirbti nepatyrę, nekompetentingi žmonės. Aš taip supratau jūsų klausimą. Aš taip nesakau, nes, na, vėlgi. Tai yra aukso kasykla, tai turi dirbti nepatyrę, nekompetentingi žmonės. Ponas Sagaliūnas, aš taip, pavyzdžiui, yra patyręs Lietuvos politikoje, ponia Radvilė, irgi, na, yra ir daugiau kandidatuojančių pirmą kartą. Gal čia mano klausimas yra apie tai, kad, na, remiantis vienu. Ne, tai žinoma, žmonės yra laisvi pasirinkti ir aš labai siūlau rinktis ir vertinti tuos gebėjimus ar mūsų 11 parlamentarų. Bet pritartumėt kadencijų ribojimui Europos parlamente? Nepritarčiau, ne tik Europos parlamente nepritarčiau, Lietuvos Respublikos Seime nepritarčiau vietos savivaldybėse, savivaldybių tarybose, todėl kad tai būtumėm vėlgi vienintelį valstybę tarp 28 Europos Sąjungos šalių, kur būtų įvestos kadencijos politikam, nes tai yra demokratijos varžymas. Tik tai rinkėjas gali pasakyti, ar aš rinksiu antrą, trečią ar 25 kartą. Ar jis nedirba savo darbo, neatlieka tų pareigų ir aš todėl jų neišrinksiu. Mes jau apsijuokim ant vienos Europos Sąjungos neturėdami ne vienos moters vyriausybėje, tai dar apsijuoksim dar kartą įvedę kadencijas. Kaip tuomet siūlytumėt, nežinau, įvesti atskaitomybę rinkėjams? Kokią formą tai turėtų būti? Nes vėlgi dar kitas argumentas yra apie tai, kad mes nematom jų darbo. Jie sėdi kažkur. Ir viešos atskaitomybės nėra. Negali būti. Ir nieks nežino, kaip dirba Vilija Blinkevičiūtė niekada. Nepatikėsiu niekada. Čia provokacinis klausimas. Čia nėra klausimas į jūs. Čia yra diskusija apie bendrą įvaizdį. Aš galiu pasakyti taip, kad kiekvieno čia yra Europos parlamento nario, kaip ir kiekvieno Seimo nario, yra atsakomybės reikalas. Kaip jis tai supranta, kaip jis atsiskaito. Aš visą laiką tą dariau. Kiekvieną kartą parskrisdama ketvirtadienį ar penktadienį iš Briuselio ar Strasbūro, visą laiką sakau, aš išvažiuoju į Lietuvą, taip kaip dirbdama ministrė, važiuodama į Lietuvą penktadieniais, taip ir dabar tą darau. Ir iš tikrųjų bendrauju su rinkėjais, skelbiu, ką esu nuveikusi. Ir be to vienintelė ne tik iš Lietuvos parlamentarų, bet iš visų trijų Baltijos šalių užimu, na, pakankamai aukštą poziciją. Taip, esu komiteto pirmininkė. Ir tikrai tai yra darbas labai atsakingas ir labai nelengvas ir duodantis daug patirties. Ir žiūrėkit, toliau aš noriu pasakyti, žiūrėkime mes į Europos
sąjungos kitas valstybės. Pavyzdžiui, vokiečiai, ar ne, pragmatiška valstybė, tikrai rimta valstybė. Tai yra ta valstybė, kur mažiausiai keičiasi Europos parlamento narių, todėl kad jie būtent vertina tą patirtį. Nes Europos parlamente nėra nei valdančios daugumos, nei opozicijos. Tu kiekvienu klausimu turi surasti, kas pritars tavo idėjom, tavo mintim, tavo pasiūlymam įvairiem. Tu turi turėti palaikymą ne tik savo politinės šeimos, bet tu turi, pavyzdžiui, aš esu socialdemokratė, aš turiu rasti palaikymą ir iš konservatorių, kaip dėl tų pačių 6 milijardų mūsų vaikams. Aš buvau pagrindinė pranešėja tuo klausimu nuo mūsų socialdemokratų. Tai ir su socialdemokratais derėjomis, ir su žaliaisiais, ir su liberalais. Tiesa, jie nepalaikė vieninteliai, tai nesuprato matyt. Žinot, kad turim solidariai padėti vieni kitiems. Tai čia patirtis reikalinga, žinoma. Na, aš manau, atskaitomybė yra toks sudėtingas dalykas, todėl kad čia Seime, kas vyksta, viskas yra arčiau ir nušviečiama žymiai ryškiau žiniasklaidos ir žmonėms suprantamiau ir jeigu yra priimamas vienas ar kitas įstatymas, tu jau gali pasakyti, kad štai nuo Liepos pirmos arba nuo sausio pirmos įsigalios šitų metų, ar ne? O Europos parlamento specifika ir Europos sąjungos, kad vis tik tai yra žiūriai sudėtingas tas mechanizmas ir ilgai užtrunkantis priimti sprendimai, nepaisant to, kad tai yra pakankamai, na, taip ritmingai, tai nėra, kad ten, nežinau, metų metais tęstųsi tos pačios diskusijos, vis tiek labai aiškus tvarkaraštis ir darbotvarkė, bet žmonės, kad pajustų, na, kaip čia pasakyti, savo oda tos sprendimus, užtrunka ir 5 ir daugiau metų. Ir kitas tik aš atsimenu iš darbo Europos parlamente, net ir su žiniasklaidos atstovais kalbant, tai už kiek čia metų įsigalios, nu tai maždaug tada ir pakalbėsim. Tai tarkim, aš atsimenu, 2014 metais baigiam klausimą aplinkos komitete dėl plastikinių maišelių, kad 20 metais turėtų būti ten mažinami kiekį, taip toliau praėjo, dabar galiausiai tai atėjo diskusija į Lietuvą ir visi susirūpino. Tai yra tiesiog sudėtingumo na, technikos prasme, bet parlamentaro pareiga, jisai tam turi ir resursų leisti, nežinau, ir savo bukletus ir važinėti po Lietuvą ir susitikinėti su žmonėmis ir aiškinti ir bendrauti. Čia jau nuo kiekvieno priklauso asmeniškai. Žinot, tokia yra disciplina ekonomikoje, elgsenos ekonomika, kaip žmonės realiai priima sprendimus, kas juos motyvuoja, tai aš manyčiau, turėtų būti, iš tikrųjų yra elgsenos politika. Tai tie motyvai, dėl ko žmonės kandidatuoja Europos parlamentą ir ne tik Europos parlamentą, ir Lietuvos Respublikos Seimą ar kitus parlamentus, na, dažnai yra susiję su valdžia, su statusu, taip pat turbūt ir su pinigais. Tai čia yra natūralu. Todėl, nebūdamas populistu, niekada vargu ar kas mane apkaltintų, kad populistiškus siūlymus, sprendimus kažkokius tai inicijuoju. Aš manau, kad kadencijų ribojimas, sakykime, iki 3 kadencijų, tuomet pertrauka, tuomet vėl galima, kad žmogus grįžtų į kitą aplinką, pasisemtų žinių patirties, atsišviežintų, jaustų ryšį tampresnį galbūt iš kitos perspektyvos žiūrėdamas ar ne į tą gyvenimą ir į tą pačią politiką, aš manau, būtų prasmingas tiek Europos parlamento, tiek nacionalinio parlamento lygmeniu. Trumpai. Na, ką čia jau ir be pridursi, žinote, tai būtų absoliučiai. Jums dar vieną kadenciją liktų. Ne, aš ne apie save čia kalbu. Man, žinot, kas yra labai svarbu, gerbiamas Stasy, aš pasakysiu. Mano valstybės įvaizdis bendroje Europos Sąjungos šeimoje ir ne tik Europos Sąjungos šeimoje. Mūsų valstybė nėra kokia nors diktatūrinė valstybė, kur galima pasakyti, kad dabar uždrausiu, kad jūs nedalyvautumėte, nes, na, aš taip nusprendžiau. Taip negali būti. Nu, taip negali būti. Tai yra išraiška. Argi mūsų konstitucija leidžia kam nors nedalyvauti rinkimuose? Neleidžia. Tokiu atveju reiškia, galbūt jūs ruošite siūlyti konstitucijos pakeitimą. Jeigu siūlysit konstitucijos pakeitimą, nu, tai tada žiūrėsim, koks bus sprendimas. Bet kaip matot, nepavyko jau konstitucijos pakeitimais tokiais organizuotais referendumais. Ir dėl pilietybės, ir dėl Seimo narių mažinimo, nes atrodo toks popsas tai buvo paleista, žinai, kaip sakant, tai gal to popso jau kaip ir nebereikėtų. Reikėtų suvokti, kad 15 metų esame Europos Sąjungos šeimoje ir kažkaip reikėtų, nu, rimtai dalykus spręsti. Jūs taip pat minėjot prieš 14 minučių, kad rinkėjais neretai manipuliuojama. Ar net tie patyrę politikai turbūt geresnius įgūdžius turi ir manipuliuoti politikais. Nekalbu apie jūs, bet kalbu bendraja prasme. Gerai, kitas dalykas svarbus Lietuvai yra astro atominės elektrinės klausimas. Ką turėtų daryti Europos Sąjunga, ponia Keliūnai? Na, sudėtingas klausimas, nes nėra vieningos pozicijos, netgi tarp mūsų kaimynų su mumis, reiškia, skiriasi ir Latvijai, ir to labiau Suomijai.
Tai aš manau, sunkiai išsprendžiamas dalykas iki to taško, kad ta elektrinė nepradėtų veikti. Bet užtikrinti saugumą, užtikrinti priežiūrą tinkamą, tiek kiek įmanoma, aš manau, turėtų būti realistiškas Lietuvos siekis, link to judama. O kas buvo anksčiau padaryta, kokios klaidos ar neklaidos, apie tai turbūt reikėtų užmiršti. Nes sunku tikėtis, kad ta atominė elektrinė nepradės veikti. Na, iš tikrųjų, ir aš nebenoriu grįžti. Visi ten klydo, visi nepadarė, ir kairė, ir dešinė, ir kas tik norim. Na, tiesą sakant, Astravo atominė elektrinė stovi šalia Lietuvos, šalia išorinės Europos Sąjungos sienos. Ir tai mus tikrai labai neramina ir aš tikrai garantuoju, kad naujosios kadencijos Europos parlamentas savo politinę poziciją dar nekartą išreikš dėl Astravo atominės elektrinės saugumo, dėl priežiūros, dėl galimybės, kas naudosis ir pirks tą pagamintą elektros energiją iš tokios atominės elektrinės. Tai čia esu įsitikinusi, kad bus numeris vienas. Bet į ką aš noriu atkreipti dėmesį? Man rodos, kad yra labai svarbu, kad ir mūsų šalies vadovai, turiu omeny, ir prezidentė ar prezidentas būsimas, ir premjeras, ir ministrai šitą klausimą keltų valstybių vadovų samituose, keltų atitinkamose tarybose ir kad nepaliktų mūsų vienų kovoti su saugumu dėl Astravo atominės elektrinės. Aš beje garantuoju, kad... Bet jūsų manimu, ką Europos Sąjunga gali padaryti, kad būtų saugesnė? Nesustabyti jos nepavyks, akivaizdu. Be abejo, nepavyks ir čia vėlgi būtų žmonių mūsų apgaudinėjimas. Iš tikrųjų, ką mes galime padaryti, tai reikalauti, kad nuolat būtų stebimas saugumas tos elektrinės kainai, jeigu pradės veikti, kad nuolat būtų išorės priežiūra ir tarptautinė priežiūra ir taip toliau, ir kad nuolat galėtų apsilankyti ten ekspertai ir vertinti esamą padėtį toj atominiai elektriniai, ir kad, žinoma, būtų tas atitinkamas viešumas ir ta informacija pateikiama apie vieną ar kitą atvejį ar įvykį, jeigu tai vyksta ir jeigu tai yra. Ir aš esu įstikinusi, kad tam reikalingos ir tam tikros europinės lėšos dėl saugumo užtikrinimo Astravo atominėje elektrinėje. Galbūt truputį istorijos ir ką Europos parlamento nariai gali ar negali padaryti. Čia pritariu Vilijai, kad vis tiek tai yra dar ir aukštesnio lygio jau vykdomosios valdžios sutarimai Europos Sąjungos lygių, bet prisiminus 2011 metus, kada įvyko tragedija Fukušimoje, tada visa Europa atsibudo, kad reikia padaryti stres testus branduolinėse reaktoriuose Europos Sąjungoje. Tai mums tada mūsų kadencijoje mums pavyko įtraukti trečiųjų šalių. Ir tai nebuvo labai paprasta, taip atrodo, kai kitą kartą sako, jau ten taip lėtai priimami sprendimai. Ir žiūri daug įtikinėjimo ir aš atsimenu, reikėjo kalbėtis ir su graikais, kurie turėjo kažkokių iššūkių su turkais ir ten su kitom valstybėm, kur atrasti panašumų. Tai per techninę pusę kalbant, kaip tokie klausimai sprendžiami, tu turi surasti tuos bendraminčius ir tai, kas tave suprastų ir palaikytų. Dabar šitame etape vis Lenkai, mano žiniomis, vis dar dvejoja, ar jie pirktų ar nepirktų iš Baltarusijos šitą energiją, to lab, kad jie turi patys ir savo interesų išlaikyti dar anglies gavybą, kiek tas yra leidžiama ir kiek tas yra įmanoma. Tai aš manau, kad dar nėra tiek visiškai kaip čia, aplinkybės sudėti ginklus apskritai dėl paleidimo atominės, tačiau vis tik tai čia tos sutelktos jėgos ne vien tik tai Europos parlamento narių, bet ir vykdomosios valdžios jos turėtų būti kur kas ryškesnės. Supratau, mūsų laikas visiškai į pabaigą, tai trys trumpos priežastys, kodėl rinkėjas turėtų balsuoti už jus, ponia Jakeliūnaitė. Na, aš manau, mano kompetencija, mano patirtis, mano žinios, sakykime, tiek finansų srityje, bet to pačiu ir vartotojų teisų, finansinių paslaugų teisų apsaugos srityje, aš manau, gali būti išskirtinis bruožas, dėl ko galbūt rinkėjai gali galvoti apie tai. Mano anglų kalbą studijavau Jungtinėse Amerikos valstijose ir laisvai kalbu angliškai, tai gali praversti taip pat bendraujant. Ir trečias dalykas, tai mano matymas Lietuvos globaliam kontekste ir supratimas, kaip veikia tas globalus kontekstas, politika, energetika ir finansai, ir bandymas išsaugoti Lietuvą kaip unikalią valstybę šitam kontekste, būtų vienas iš prioritetų. Pane Milkevičiūte. Dėkuoju visiems, kurie klausėsi, kurie atėjo, su kuriais teko bendrauti mokyklose, auditorijose, miestuose, miesteliuose, debatuose. Ir turiu tris dalykus,
dėl ko kvieščiau atiduoti savo balsą už Viliją. Pirma, patirtis. Antra, patirtis. Ir trečia, patirtis. Na, aš tai norėčiau pakviesti palaikyti mūsų Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų komandą. Sąrašas numeris 5. Tikrai turime tokią komandą, kuri turi didelį patyrimą nacionalinėje politikoje, bet jau kartu ir tarptautinėje politikoje, ir europinėje politikoje. Tikrai nebūtų nei vienas iš mūsų naujokas tokia jau grinaja prasme. Tai turbūt iš tų trijų dalių ir save į tą patį irgi skaičiuoju patyrimas europinėse klausimuose, tarptautinėse klausimuose. Kalbant konkrečiai apie save, manau, kad 2014 metais tikrai padėjau pakankamai pastangų ir žmonės tą vertino ir matė įvertindami Lietuvoje ir tiek Lietuvos interesų gynybos prasme, tiek pristatant mūsų valstybėje aktualius klausimus. Ir manau, kad turbūt reikia rinkti tos žmonės, kurie yra aktyvus, kurie galbūt ne vien tik tai mygtuką paspaudžia, kas yra labai svarbu, balsavimas taip, nenuginčiama, bet kurie geba dirbti ir tą tokį užkulisinį darbą, ieškoti draugų, telkti draugų grupės, kad Lietuvos balsas būtų geriau girdimas. Belieka palinkėti visiems trims jums sėkmės. Ačiū, kad atvykote į studiją, ačiū ir žiūrėjusiems. Ir noriu priminti, kad sekmadienį nuo 20 valandos čia Delfi studijoje mes kalbėsime ne tik apie prezidento rinkimus, bet ir apie Europos parlamento rinkimus. Tad rinkimų tema tikrai tęsime sekmadienį 20 valandą. Na, o šiandien pasimatykime lygiai trečią Delfi dienoje. Ačiū ir iki.